Sveiki automoto fanai, šiandien pas mus apžvalgoje Porsche flagmanas, atnaujintas 2024 metų Porsche Cayenne. Tik tai Porsche V8. DMR interjero paketas, taip ir kukliai ir prabangiai vienu metu. Čia wow, Porsche yra Porsche. Porsche nenusileidžia tradicijom, tai Cayenne formos aišku atsinaujino. Kas pasikeitė? Priekiniai žibintai, čia yra BIM Matrix, 4 lediniai žibintai. Toksai yra kaip ar aliuminis, čia ar plastikas eina. Jo, čia kaip plastiko dizainas. Su užrašu Porsche. Šiaip žibintai atrodo prabangiai. Atsinaujina bamperis, priekis turi kažkiek atnaujinimų, jis toksai šiuolaikiškesnis tapo. Variklis. Porsche gamoje yra dabar keletą variklių. Tai čia yra V6 variklis, čia yra standartinis Cayenne'as. 3 litrai, 353 arklio galios, 500 N sukimo momentas. Būna Cayenne S, tai pas jį jau eina, anksčiau buvo V6, pas jį atsirado Porsche grąžino V8 variklį ir būna dar hibridinė sistema. Tai tas pats variklis V6, tik tai papildomai prie jo prisijungia hibridinė Porsche sistema. 21 colio ratlankiai Porsche, kažkiek pajuodinti. Išskirtinė Porsche spalva, mėlyna, bet tokia metalik mėlyna. Jeigu kamera pagaus, ir blizganti, ir turi tokio gilaus mėlynumo. Iš galo mes matom irgi kažkiek facelifto. Ledinis žibintas eina per visą galą. Gražus Porsche užrašas. Atsinaujino difuzoriai. Galinės sėdynės. Ką mes čia turim? Klimato kontrolė yra. Galima reguliuoti. USB jungtis. Dėl kokybės. Šiaip čia yra plastikas, bet jis toksai pusiau minkštas. Pavadinsim jį premium plastiko. Viduj čia yra DMR interjero paketas. Skirtingų atspalvių pilkos spalvos. Odinis sėdynės. Panoraminis stoglangės. Dėl vietos, tai priekinė sėdynė labai komfortiškai padaryta mano ūgiui, 1,85 m. Gale, aš galiu važiuoti, šiaip viskas yra gerai, bet nepasakyčiau, kad čia labai daug vietos. Gale yra porankis, minkštas, odinis, puodelio laikikliai, skirtingų išmirų, bet turbūt su tuo nieko dabar nenustebinsi. Easy fixai, turite vaikų, tai bus lengva įdėti vaikų kėdutę. Dėl apdailos, durų apdaila, tai kaip matot, kokybė čia aišku aukšto lygio. Ir oda, ir visos medžiagos, Porsche rankinėlės, tokio kaip šaukiančio dizaino, Bose audio sistema. Vairas čia migravęs kaip minimum nuo 911 modelio, iškart matosi, kad tai yra Porsche. Galima valdyti, perjunginėti vairavimo, važiavimo režimus. Tai yra off-road, normal, sport. Toksai Porsche brožas. Anksčiau mes turėjom rakto imitaciją, dabar yra mygtukas. Kažkam tai gali patikti, kažkam ne, nes visos Porsche anksčiau turėjo tokį kaip raktą, kaip įmontuotą, ne, kur galima pasukti ir užvesti automobilį. Dabar mes turim mygtuką. Ką dar aš pastebėjau, čia yra pirmas Cayenne, kur mes matom pilnai skaitmenizuotus ekranus. Ir prietaisų skydelės, ir multimedija, jokių mechaninių dalių, kai buvo anksčiau su Porsche, kad dalis ekrano buvo ten mechaniškai padaryta, dalis buvo skaitmenizuota, dabar visiškai yra skaitmenizuotos. Kažkam tai gali patyti, kažkam ne.
Papildomai galima užsakyti ir čia ekraną, nes mes matom, tik tai per pusę panelės eina ekranas. Kaip opcija galime ir keleiviui užsakyti ekraną. Pavarų perjungimai šalia vairo dabar eina, kaip anksčiau, kai jie to nebuvo, turėjom pavarų svirti kažkur čia. Ką mes matom centrinėje konsolėje? Vėsinamas telefonų įkroviklis čia yra, belaidis. Klimato kontrolė. Fiziniai mygtukai. Šiaip čia tas dalis man labai patinka, nes viskas matosi, gali šildymą, šaldymą, vasidinių jungti. Taip ir kukliai, ir prabangiai vienu metu. Dėl pačio prietaiso skydelio, kaip ir sakiau, čia jau skonio reikalas. Jeigu mes žiūrim apie klasiką, ką Porsche siūlė anksčiau, tai jie visi buvo tokie pusiau mechaniški, pusiau skaitmeniniai. Dabar jie visiškai skaitmeniniai. Bet aišku, čia yra tokia 21 amžiaus ar 2024 metų mada. Nieko nuo to nepabėgsi. Turbūt mes judame į priekį ir nieko nuostabaus, jeigu po metų, po 2 pamatysim visiškai elektrinį Cayenne. Bet čia tik ateitis. Dabar mes čia turim V6. Aš manau, nieks nepakeis V6 ar V8 garso. Dėl multimedijos, tai ką galiu pasakyti, jinai atsinaujino, veikia gan gerai, jokio lago nėra, nieko, vat yra pavyzdžiui navigacijos sistema, garso. Čia gerai padirbėta. Maloniai veikia. Taip pat ir prietaisų skydelis. Jis ryškus, gerai skaitomas, tai jokių priekaištų jam neturiu. Dėl medžiagų kokybės, tai aišku, čia wow. Porsche yra Porsche. Visur minkšta oda, siūlai, durys, tas Silver Shade paketas, kur pilkos ir juodos spalvos. Labai gražu. Daiktadėžė. Kokybiškai padaryta labai. Na ką, metas su Porsche pavažiuoti. Tam Porsche yra perkamas, kad su juo pavažiuoti. Taip, važiavimas su Porsche Cayenne. Kol važiavau į filmavimo vietą, tai ką aš pastebėjau, šiaip Porsche Cayenne tai turbūt vienas iš geriausiai valdomų SUV rinkoje. Va, tu gali su juo, jis taip stabiliai stovi kely. Aišku, kiek domėjausi jau ir teko pajusti, tai Porsche turi visiškai elektrinę, protingą 3D valdymo sistemą, kuri valdo pakabą, 4 ratų varomąją sistemą. Tai galbūt dėl to tas valdymas atrodo toks stabilus, sportiškas labai. Dėl sėdėsenos, dėl ergonomikos, tai jokių priekaištų, tai yra pilnai elektriškai valdoma sėdynė. Tai galima sukonfigūruoti iki mažų dalelių, ten kaip jums patogu, atminties funkcija yra 3 padėčių net. Ir garsas, aišku, V6. Kas gali būti geriau už V6, tik tai Porsche V8. Gaila, bet V8 dabar eina tik tai į S modelį. Bet ir V6 yra labai gerai. Nes jau ta era praeina, kai mes visi migruojame į elektros erą. Tai reikia pasidžiaugti, spėti V6 varikliais. Kaip ir sakiau, dėl pakabos, jinai ir minkšta, ir labai gerai valdoma. Tai ne veltui Porsche ir perkamas dėl
valdymo, dėl tų visų emocijų. Jis gan provokuojanti iš tikrųjų mašina. Sunku su ją važiuoti nepažeidinėjant ket taisyklių. Bet reikia čia priprasti. Aišku. Dėl pačio vairo, man yra koks vienas minusas. Gal čia, aišku, pripratimo reikalas. Aš norėčiau turėti tokį biškį storesnį vairą. Man jisai truputį per plonas. Bet, kaip ir sakiau, čia galbūt skonio reikalas. Aš prieš tai važiavau su kitom mašinom, tai tokie turėjo tokį, žinau, kaip pasakyti, storesnį vairą biškį. Čia toks per plonas. Dėl viso kito prietaisų skydeliai, matomumas, viskas yra labai gerai. Garso izoliacija, kaip premium automobilio, kai mes perkam automobilį už 100 000 eurų ar daugiau, tai čia yra geresnė. Ką aš pastebėjau bendrai, Porsche, čia yra, grįžtam prie garso izoliacijos, tai garso izoliacija čia yra aukšto lygio. Bendrai, kaip važinėjau su Boxster, su Carrera, 911 Porsche, tai jie anksčiau turėjo tokią dvasią kaip klasikinio labiau automobilio. Ir bendrai, jeigu mes pažiūrim ten Aston Martinus, ten Bentley, kokį Maserati, Porsche, iš tos srities premium klasės automobilių, tai jie visi turi tokį kaip klasikinės automobilio sielą. Nėra labai daug ten technologijų, kažkas tokio, kur tau nesinori įrodinėti. Bet šitas Cayennas, naujas Cayennas 2024 metų, jis jau kita mašina. Jis labiau toksai šiuolaikiškas. Skaitmenizuotas skydelis, daug mygtukų, daug pagalbinių sistemų. Tai nereikia turėti ten bagažą patirties, kad jį suvaldyti. Jau atėjo tie laikai, kai tu gali išlaikyti teisės, nupirkti savo Porsche Cayenne su V8 ir sėkmingai su juo lakstyti. Ant tiek jau patobulėjo visos tos sistemos. Koks malonus V6 variklių garsas. Kaip ir sakiau, biškį provokuojanti mašina. Pavarų dėžė, tai yra čia 8 laipsnių akimirksnių, rodau čia, nors jinai dabar kur persijunginė. Bet ne akimirksnių perjungia bėgius. Šiaip toks jausmas, kad neskaito tavo mintis, ko reikia, tai jinai ir padaro. Jinai pabaiga mūsų bandomasis važiavimas. Reziumė po bandomojo. Tai pirmą noriu padėkoti Porsche Vilnius, Porsche Lietuva už galimybę išbandyti atnaujintą Porsche Cayenne. Kokiegi mano įspūdžiai? Tai Porsche, kuris tobulėja, galiu taip pasakyti. Valdymas nepriekaištingas, atrodo gražiai, variklis traukia gerai, pavarų dėžė puikiai veikia. Bet tas jausmas, jeigu mes palyginam senesnį kokį 3-4 metų Porsche, kur turėjom tą raktelio imitaciją, daugiau buvo mechaninių detalių interjere, ten paprastesnė multimedija. Tai čia tas Porsche, kuris jau eina aukščiau, kartu su visų pasaulio, kur dabar atsiranda protingi AI sprendimai, ChatGPT ir taip toliau, kad pasaulis skaitmenizuojasi, nuo to nepabėgsi. Tai šitas Porsche irgi skaitmenizuojasi. Kai yra Taycanas, dabar ir Cayennas, skaitmeniniai skydeliai. Bet ar tai maišo, ar tai trukdo važiuoti, aš manau, po poros metų, kai visi Porsche taps tokie, tai mes juos prisiminsim tik tokius. Šiaip gera mašina, turi Porsche dvasią, provokuojanti, geros kokybės apdaila.
Reikia ją išbandyti. Kiek galėjau, aišku, perdaviau tos jausmus, kaip jinai važiuoja. Tai prenumeruokit kanalą, laukit ir kitų bandomų važiavimų, parodysim jums ateityje daug įdomių automobilių. Ir nepamirškit pakomentuoti, kaip jums Porsche markės automobiliai, šitas būtent Porsche Cayenne. Iki sekančių susitikimų.